Laura, ačiū, ačiū. Elita rašo, kur sutikti tą antrą pusę, nereikia jos sutikti. Nereikia, jinai ateis. Tiesiog suprantat, kaip yra. O čia geras klausimas. Nu, aš kalbėsiu sekmadienį plačiau, bet trumpai taip. Jūs nesutiksite savo pusės, kai jūs nesate savimi. Viskas. Nu, tai kaip aš dabar apsirengsiu, nežinau, suknelę moterišką, prisidažysiu ir eisiu ieškoti savos pusės. Tai va čia tas pats ir yra, kai žmogus apsimeta įvaizdis, o čia apsimeta, tai aš dabar ką, įžeidinėju visus? Jūs apsimetėlį? Ne. Tiesiog mes savęs nepamiršom, kokie mes esame. Todėl darbas su savimi ir sąlygoja valytis. Ką aš mokinu? Ateikite saviugdos ABC, jeigu nebaigėte. Aš gi mokinu. Valytis nuo negatyvių emocijų, minčių, emocinis intelektas, kaip lavinti, suprast, kas yra kas, moteriškumą skatinti, vyriškumą priimti savyje. Visa ta sistema ir tada tampi spinduliuoja ir tada, va, kai tu tampi savimi ir sutinki savo žmogų. Mes sutinkam žmonės, bet jie ne mūsų, nes mes nesame mes. Nu, kaip, žinau, ten, kačiukas su karve, nu, nežinau.